Sveiki, čia rytas su spauda. Įsibėgėjo spalio 6-oji rudeniškai vėsi diena. Jeigu kas nors pasiteirautų, ką Lietuvė veikė 1582 spalio 6 dieną, atsakymas jūs priblokštų, mat tokią dieną mūsų protėviai negyveno. Šios dienos tiesiog nebuvo kalendoriuose. Šio reiškinio priežastis yra paprasta. Minėtais metais 9 valstybėse, tarp jų ir Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, ši diena buvo praleista siekiant pereiti prie Grigaliaus kalendoriaus. O dabar istorijos faktai. 1922 spalio 6 diena buvo reikšminga Lietuvos švietimo sistemai. Tą dienį įsigaliojo pradžios mokslo įstatymas, kuris skelbė, kad 7-14 metų vaikai privalo mokytis pradinėse mokyklose. O 1988 Lietuvos Tarybų Sąjungos Respublikos aukščiausiosios tarybos prezidimo įsaku legalizuota tautinė trispalvė vėliava, vytis, gediminaičių stulpai ir Kudirkos tautiška giesmė. O pramogų pasauliui ši diena reikšminga tuo, kad prieš 49 metus Londone įvyko pirmojo filmo apie Jamesą Bondą premjera ir 1889 Paryžiuje atidarytas žymusis Moulin Rouge'o kabaretas. O dabar verskime spaudos puslapius. Šio ryto Respublikoje skaitykite apie tai, kad energetikos ministrui Arvydui Sekmokui nerūpi pigi šiluma. Vilniuje vykusioje konferencijoje Kodėl nepinga šildymas Lietuvoje, dauguma dalyvių pritarė, kad biokuro plėtra būtų paskelbta nacionaliniu prioritetu. Skaičiuojama, kad dujas pakeitus biokuru ir atnaujinus namus, kiekviena šeima už šilumą sutaupytų maždaug po 2000 litų per metus. Tiesa, abejojama, ar į šias mintis įsiklausys valdžia. Kita Respublikos antraštė skelbė apie kultūros monstrą. Kultūros ministras Arūnas Gelūnas vakar labai lengvai vyriausybė įtikino, kad visuomeniai būtina išlaikyti naują valstybės svarbos objektą – modernaus meno centrą. Tiesa, muziejus dar nėra, jį Vilniaus centre pasiryžę pastatyti dosnus verslininkai. Tačiau meno centrą privalės išlaikyti jau iki ausų prasiskolinusi valstybė. 2 milijonai litų kasmet iš biudžeto Guggenheimo aferoms aišku neprilyksta, tačiau jau esamiems muziejams valstybė šiemet išgali skirti 5 milijonus litų. Vilniaus dienoje keliamas klausimas, ar verta pasitikėti konsultantais. Susivilioja investavimo pasiūlymais, žmonės per daug pasitiki konsultantais, kuriems dažniausiai nemotais pinigų praradimo rizika. Toks požiūris atsisuka prieš juos pačius, jau ritasi kaltinimų neprofesionalumų banga. Išmoktos praeities ekonominės krizės pamokos ir nestabilios tendencijos pasaulio rinkose verslininkus verčia nerimauti dėl ateities, rašoma Vilniaus dienoje. Nors eksporto augimas šiuo metu lieka didelis, jo apimtis mažės. Atsigavusia vidaus rinka, verslininkai neskuba džiaugtis ir atsakingai planuoja savo įmonių veiklą, ribodami veiklą ir neprisiimdami rizikingesnių įsipareigojimų. Lietuvos maisto pramonė kraunasi lauknešėlius su gaminiais ir kitą savaitę trauks į Maskvoje prasidėsiančią didžiausią šalies maisto produktų parodą Zolotaja Osen. Patyrę verslininkai sako, kad parodoje dalyvauti yra gerai, tačiau tam, kad produkcija atsidurtų geidžiamiausių Rusijos prekybos centrų lentynose, būtinas patikimas ir patyręs didmenininkas. Plačiau apie tai verslo žinių rašinyje lengviausias kelias pas vartotoją per patikimą didmenininką. Lietuvos rytas praneša, kad kinai aplenkė ir Apple. Šią savaitę Apple pristatė patobulintą išmaniojo telefono iPhone 4 versiją. Tačiau Kinijos klastotojams tokios premjeros nė motais. Jie jau pardavinėja iPhone 5. Kiniški iPhone parduodami be jokios garantijos, o jų jutiminiai ekranai akivaizdžiai skiriasi nuo originalų. Naujausiame žurnalo Geo numeryje skaitykite apie gyvūnų gydomąsias galias. Lervos gydo žaizdas, kirminai, žarnyno ligas, vorų naudai padeda sergant širdies ligomis. Dažniausiai tokia gyvūnų terapija veikia geriau nei bet kuris medikamentas. Iš šalutinių poveikių yra tik lengvas pasibjaurėjimo jausmas, kurį tenka išgyventi. Išsamus straipsnis apie vaistų alternatyvą straipsnyje tik gyvoja medicina. Taip pat Geo spalio numeryje aprašytas didysis nešvaraus oro verslas. Viena didžiausių žmonijos problemų – tarša. Nuo 2005 metų pasitikima instrumentu vadinamu prekyba taršos leidimais. Tai rinkos logika paremtas nuodėmių išpirkimas veikiantis principu susimokėk ir elkis kaip anksčiau. Apie Alpes uolinį Europos vidurį aprašyta straipsnyje daugiau negu atostogų tikslas. Pagrindinis Europos kalnų masyvas apgaubtas mitų ir pasakų, jo ilgis į gamtos ir žiemos sporto šakų mėgėjai. Šiandien jis susiduria su labai realiomis problemomis, bet vis dėlto tai didingas pasaulis. Žurnalo IQ naujausiame leidime skaitykite apie didžiausius skaitmeninius lūkesčius. Perėjimas nuo spausdintų knygų prie elektroninių leidinių tam tikra prasme yra palaima. Jos labai pelningos ir neturi daugybės spaudai būdingų trūkumų, skelbia straipsnio autoriai. Kitame IQ straipsnėje nagrinėjama atlyginimų tema. Didesnius atlyginimus Lietuvoje moka užsienio kapitalo įmonės. Visgi Lietuvos įmonėms siūloma nebandyti stoti į pavojingą kovą, kas sumokės daugiau. Apie priežastį skaitykite žurnale IQ. Vardo dieną šiandien mini Brunonas, Budvydas, Eismantas, Renatas, Renė ir Vytenė. Šiandien tiek. Iki susitikimo rytoj.